Labą dieną, gerbiami 15 minučių skaitytojai, šiandien esame Antakalnyje, kalbiname Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų partijos rinkimų sąrašo numerį 1, Ingridą Šimonytę. Norėjau jūsų pasiteirauti, jūsų ne vieną kartą buvo teirautasi, kodėl jūs nestojat į partiją. Na, tai galėtų iš šono atrodyti taip, kad tarsi jūs norit pasilikti savo galimybę pasitraukti lengvai. Ar čia klaidingas toks įspūdis yra? Aš manau, kad įspūdis yra klaidingas, nes jeigu aš jau tiek nepasitraukiau, tai nu, net ir būdama partijoje galėčiau pasitraukti, juk daugybė žmonių pasitraukia iš partijų, pereina 100 kitų partijų ir dar visaip kitaip. Tos tokios galbūt didelės sąsajos nejaučia. Aš nežinau, žmonės kažkaip tam klausimui suteikia labai daug reikšmės, o man asmeniškai tai tas nėra svarbu tiesiog. Man tas nėra svarbu, aš nežiūriu į tai kaip į kažkokį labai svarbų dalyką. Aš nesu žmogus, kurį domina partinė karjera, na, ta prasme, ten partijoje kažkokias pozicijas užimti, o tam, kad būti bendruomenės dalimi, man atrodo, būti partijos nare nėra taip jau labai ir būtina. Ypatingai šiais laikais, kai mes apskritai turbūt kalbam, kad partijos 19 amžiaus pabaigos kažkuria prasme toks tvarinys ne, turi tokį sudėtingą santykį su visuomenė, todėl kad visuomenė partijomis labai nepasitiki, kažkaip nesitapatina, nors yra daug žmonių, kurie prijaučia, balsuoja, kažkaip jaučiasi na, tam, ant to paties puslapio dėl daugelio klausimų. Tai man atrodo, kad čia turbūt partijom reikia labiau galvoti, kaip pasidaryti nu, tokiom atviresnėm organizacijom, negu kad jos ilgą laiką buvo. Sakot, jums nesvarbu, bet o ar nesvarbu vadovybei, ar nebuvo prašoma jūsų kažkaip įkalbinėjimą apsigalvoti? Ne, tikrai nebuvo, nes man atrodo, vadovybė pati puikiai labai žino, kad aš nu, daugumą sprendimų priimu. Iš esmės visus sprendimus priimu labiausiai pasitarusi su savimi, aišku, pasitariu su kitais žmonėmis. Ir daug žmonių norėjo, kad aš daryčiau daug dalykų gyvenime, bet ar daryti kažkokius dalykus ar ne, aš visą laiką nuspręsdavau pati sau. Tai nėra kažkokio spaudimo, nėra kažkokios nuoskaudos, man atrodo, mes tiesiog esam kartu šitoj politiniai veikloj ir tai, kad aš nesu partijos narė, aš nežinau, ar ką nors iš tikrųjų labai jaudina. Kai tapo aišku, kad jūs jau vesite sąrašą, tai Saulius Skvernelis labai taip pikdžiugiškai juokėsi, sakė, na, kad dabar jau situacija tampa tokia, dėl ko ir pačius valstiečius labai kritikavo, kad bus vairuojama iš galinės sėdynės. Tai aš norėjau tiesiog pasiteirauti, ar grubiai tariant, ar jūs kas nors gali pavairuoti. Kai man negali pavairuoti mano sūnėnai labai lengvai. O politikoje? Oi, politikai, na, ką reiškia pavairuoti? Aš manau, kad politika yra komandinis darbas. Prasme, ko nemyliu politikoje, tai nemyliu tokių einančių genijaus pareigas, kur pats savo labai fainas, aš vienas toks nuostabus ir nu, ten, sukūriau savo paties partiją ir ta visa partija yra tik tai aš vienas, o visa kita yra kažkokie statistai. Tai tuo požiūriu visiems tas vairavimas yra na, kažkoks bendras, tai nėra, kad aš ar Gabrielius Landsbergis ar kažkas individualiai tuos dalykus daro. Bet, na, Saulius Skvernelis, aš suprantu, jo džiugesi, nes jam tų priekaištų matyt žmonės turėjo anksčiau, bet yra didelis skirtumas tarp manęs ir Sauliaus Skvernelio. Aš juk neparsidavinėjau politiniam turgui, laukdama, kol kažkuri partija man duos geresnį bidą ir aukštesnę vietą sąraše. Ir manęs partijos pirmininkas nu, tikrai nesilizingavo tam laikotarpiu, kad aš nepabėgčiau į kitą partiją, nes aš tiesiog ten su kuo atėjau į politiką, ten yra su politikoje. Tai čia galima visai vertinti ir aš suprantu tuos vertinimus, kai žmonės sako, kad gal nelabai gerai, kad ne partijos pirmininkas yra sąrašo lyderis, bet drįščiau teikti, kad mūsų sugyvenimo su Gabrielium Landsbergiu principai ir dvasia yra šiek tiek kitokia negu valstiečių sąrašo pirmojo dvejetuko. O ponas Karbauskis, jūs yra įvardinęs liberalę. Esu skaičius, kad jūs sakėt, iš liberalizmo išaugot jau. Bet kiek skaičiau, jūs niekur savęs konservatorė kaip ir neįvardijot. Ir ar galėtumėt save pavadinti konservatorė ir jeigu taip, tai tada kuo jūs konservatorė? Taip galėčiau. Žmogus, kuris ketvirtą iPhone'ą į naujesnį pasikeitė tik tai 2019 metų pabaigoje, kai tas iPhone'as numirė, turbūt yra konservatorius, bet čia yra toks juokelis. Šiaip aš manau, kad kuo man patinka konservatizmas ir su kuo aš save labiausiai tapatinu? Aš save labiausiai tapatinu su tuo, kad na, ne viskas, kas yra nauja, yra tai, paskui ką mes turime bėgti vien todėl, kad tai yra nauja. Nes tikrai gyvenime yra daug tokių sukurtų atramų, ant kurių visuomenės laikos. Ir tai yra ir tradicijos, ir kultūra, ir istorija,
ir keisti kažką vien todėl, kad keisti, tai tikrai nėra mano būdui. Tai jeigu kažkam atrodo, kad dėl to aš esu liberalė, tai dieve, koks man skirtumas, ką Ramūnas Karbauskis apie mane galvoja. Jo tiesiog darbas yra menkinti konkurentus ir jisai tą daro ir mano, kad dalyje žmonių tai yra kažkaip na, menkinantis argumentas. Bet man atrodo, kad konservatizmo šiaip principai pagarba žmogaus orumui tai yra tai, kas man asmeniškai yra labai svarbu. Ne šiaip laisvė dėl laisvės. Nu, nes nu, kas laisvė dėl laisvės, prasme, dėl ko. Bet tai, kad tai yra pagarba žmogaus iš esmės prigimčiai žmogaus orumui ir kad mes neturime keisti dalykų vien todėl, kad nu, vat, jie yra nauji. Ne, tai, kas yra išbandyta, jeigu tai veikia, tai ir turi veikti. O kaip jūs vertintumėt, jeigu dar 4 metus tektų opozicijoje praleisti? Aš pati asmeniškai vertinčiau ramiai, nes aš daug dalykų gyvenime jau dabar labai ramiai vertinu ir tikrai kažkokio tokio labai emocingo turbūt vertinimo iš manęs neišgirsit, nes visokių priežasčių gali būti, dėl ko taip atsitiktų. Jeigu objektyviai, tarkim, kad ir turi labai didelę frakciją, bet objektyviai nėra žmonių, su kuriais gali susitarti tais pagrindais, kurie na, tavęs neverčia išsižadėti kažkokių jau tokių esminių vertybių, nu tiesiog taip yra, tokia yra rinkėjų valia ir gali pykti, gali nepykti, bet tai būna gyvenime ir taip kažkada buvo Algirdui Brazauskui 2004 berods metais ar kuriais ten metais neatsimenu, kai jie laimėjo rinkimus 2000-aisiais ir negalėjo formuoti vyriausybės dėl to, kad kitos partijos tiesiog susitarė greičiau. Nu, tai tokių dalykų mūsų istorijoje taip pat yra buvę. Tai sakyčiau, kad reikia viską žiūrėti kaip į tiesiog situaciją, kuri yra čia ir dabar. Bet jeigu dar tokiom pat sąlygom, jokio dialogo su opozicija nevyksta, jūs registruojat kokius nors projektus, tada jos atmeta ir registruoja kaip savo... Čia jau aš drįščiau matyti ir spėti, kad skirtumas vis dėlto bus. Todėl, kad manau, kad tokios didelės galios balsų prasme, kokią dabar turi Seime ponas Karbauskis ir tokių klusnių koalicijos partnerių, kurie ten turi savo priežasčių, dėl kurių būti klusniems vargu, ar jam dar kartą istoriją pasiūlytų. Tai aš čia nenoriu pasakyti, kad aš tikiuosi Ramūno Karbauskio vadovaujamos koalicijos po Seimo rinkimų, bet jeigu taip atsitiktų, man atrodo, kad bet kokie reitingai, kiek ten jie tikėsi, kiek ne, vis tiek rodo, kad galios parlamente bus šiek tiek labiau subalansuotos, negu kad yra dabar. Ir tada galbūt tokiam na, normaliai diskusijai ir normaliai argumentų kovai atsiras daugiau erdvės. O kas jūs laiko politikoje, kas jūs veda į priekį ir motyvuoja? Aš pati savo daug kartų esu uždavus tą klausimą ir man nėra lengva kažkokiu vienu žodžiu atsakyti, nes nu, paprastai žmonės sako, kad žmonių pasitikėjimas. Nu, tas irgi yra, bet turbūt labiau tikėjimas, kad nu, dar yra ką noriu pabandyti pasakyti ir jeigu taip aplinkybės lems padaryti ir kol nesu nusivylusi, kad jau va, tikrai jaučiu, kad nieko nebepadarau, kur jau, man atrodo, yra va, ta stadija, kada žmogui reikia daryti kažką kito, kai tu pats sau jauti, kad tu jau nieko nepadarai, o tik tai sukiesi kažkokiam tuščiom apsukom. Tai aš to nejaučiu dar. Tada į Europarlamentą kai kas eina. Jau čia Europarlamentas gal labiausiai nusipelnusiems politikos aksakalams, aš dar prie tokių savęs tikrai nenoriu priskirti. Jei Seimas turėtų skundų knygą, ką jūs į ją parašytumėt? Parašyčiau, kad mano kabinete beldžia visada kažkoks genys kondicionavimo sistemoje. Va. O šiaip tai turbūt nieko labai, labai didelio ir neparašyčiau. Ar turit tarp politikų draugų? Turiu. Bet didžiuma tų draugų, kurie yra taip pat ir politikai, jie yra draugai ne todėl, kad yra politikoje ir didelė dalis jų patapo mano draugais anksčiau, negu, pavyzdžiui, jie prisijungia prie aktyvios politikos. Bet taip turiu. Čia iš frakcijos tos pačios reikia suprasti? Ne tik iš frakcijos ir bendrai politikoje. Turiu labai gerų kolegų, kas mane labai džiugina, nes na, kas yra draugas? Draugas tai yra ta žmogus, kuriam gali paskambinti vidurį nakties ir pasakyti, kad žiūrėk, mane ištiko bėda ir tas žmogus tikrai žinai, kad jisai ką galės tą padarys. Gal nelabai ką galės padaryti, bet bent jau tikrai padarys viską, ką gali. Tai tokių draugų tikrai tarp politikų turiu, bet turiu labai gerų kolegų ir tikrai ne vien tik tai frakcijoje. Ir tas mane labiausiai ir žavi su žmonėmis, kurie politikoje yra seniai. Dabartiniam Seime yra daug žmonių, iš esmės tų, kurie yra naujai politika atėjusių, kurie
Nu, bet kokią kritiką priima labai asmeniškai. Jiem atrodo, kad juos asmeniškai kažkas puola, kad vat, kaip žmonės tiesiog, čia kažkokia pretenzija jiem kaip žmonėm, kas yra nu, visiškai kvaila. Prasme, tai yra tai, ką tu darai ir tai, ką tu sprendi, tai yra tiesiog normali diskusija. Ir užsidarius durim, išėjus iš plenarinių posėdžių salės, su aibe oponentų, kurie buvo, pavyzdžiui, mano oponentai anksčiau, nu, mes tikrai galim ramiai pasišnegėti apie muziką, apie gamtą, apie grybus, apie ką tik tai nori. Tai tokie žmonės yra tiesiog labai, labai malonus kolegos, kada mes diskutuojam kažkokiu na, ideologiniu klausimu, taip mes nesutarsim, bet šiaip gyvenime mes puikiausiai galim atsisėdę išgerti kavos. Ir aišku, jie nebus mano draugai ir aš nebusiu jų draugė, reik manyti, bet mes tiesiog palaikom labai žmogiškus, normalius santykius. O koks jūsų santykis yra su religija? Aš esu tikintis žmogus ir manau, kad mano santykis su religija yra, na, toks turbūt, koks ir turėtų būti. Mano vertinimu, ta prasme, aš tikrai nesišuoju, kažkaip nereklamuoju savo santykio, tiesiog stengiuosi dorai laikytis to, kas priklauso doram krikščioniui ir laikau tikėjimą tokiu gana intimiu dalyku. Ar turit Vilniuje vietą, kur dažnai lankotės, kažkokią labai mėgstamą vietą? Turiu vietų, kur dažnai lankausi, bet negalėčiau pasakyti, kad yra tokia vieta, kur aš visada ateičiau, jeigu man yra ten reikia pagalvoti arba sunku, kad aš visada ateisiu kaip šuva į tą pačią vietą ir susiraitysiu ten ir atsisėsiu. Ne, man yra daug komfortiškų vietų, kuriuose Vilniuje aš mėgstu būti. Jūs labai aktyvi socialiniuose tinkluose, bet iš jų visiškai neina suprasti, ką jūs veikiat laisvalaikiu. Kažkada skaičiau, kad jūs ir apie sodininkystę kalbėjo, tai gal jinai kažkaip jau pažengė link daržų, ne? Pažengė, turiu šiltnamį, turiu keletą lysvių. Tai, ką taip, auginat? Pažengė pomidorus auginu šiltnamį, agurko jau nespėjau pasadinti, o šiaip auginu svogūnus, krapus, braškės, salotas, ridikėlius. Nu, daugiau mažiau to, ko žmogui reikia ir to, ko galima iškišti draugam taip pat, kada turi per daug. Bet aš su sodu turiu gėlių auginu, tai nežinau, ten visokiausių, kokių tik tai norit. Ir kadangi šitą vasarą yra labai gera tuo požiūriu, kad yra pakankamai šilta ir labai drėgma, tai šįmet mano gėlynai ten yra tokia džiunglė, kuri mane tikrai labai džiugina. Bet aš su sodu nu, neturiu to tokio santykio, kai žmonės turi sodą dėl to, kad pasiektų kažkokių derlingumo rekordų arba labai didelio grožio, tam pavyzdinė sodyba, sakykime, kažkur ne. Aš su sodu turiu taip, kaip vyrai, kai sako, vat, ką veiki, dirbu prie namo. Ką ten dirba? Nu, nelabai. Kažką dirba visą dieną, dingsta visai dienai, kažką dirba prie namo, o ką dirba, nelabai aišku. Tai aš vat, taip dirbu sode. Kažką veikiu, kažką ten renku, kažką raviu, kažką persodinu ir man taip laikas labai maloniai praeina. O kaip jūs atostogaujat? Ar jūs vykstat į užsienį, kai galima? Ar esat iš tų žmonių, kurie guli paplūdimy su taure rankoj? Na, man labai sunku pasakyti, todėl kad iki praėjusios vasaros pabaigos mano iš viso ten koks nors važiavimas atostogų tiesiog buvo nelabai įsivaizduojamas dalykas. Aš niekur nevažiuodavau, tiesiog dėl mamos negalėdavau išvažiuoti. Ir mano paskutinės atostogos, tokios, kur buvo tikrai atostogos, tai turbūt buvo 12 metų pabaigoj, kai aš baigiau darbą vyriausybėje ir išvažiavau į Kostariką. Tai va tada tai buvo tikrai kažkas tokio, kas buvo, atostogos guliu ant pležo, einu vėžlių naktį ten žiūrėti ir taip toliau ir panašiai. Tai man patinka visoks poilsis. Aš mėgstu eiti, mėgstu kartais patysoti su knyga. Ko nemėgstu, tai nemėgstu to tokio užsikompostiravimo, kad va, atvažiuoju, ką čia reikia būtinai pamatyti, nuėjau check, nu, vat dėl to, kad pasakyčiau, kad buvau. Vat tokio statistinio turistavimo tokio. Tai vat to nemėgstu. Aš paprastai stengiuosi matyti tai, ką noriu, o jeigu nesugalvoju, ką noriu, galiu puikiausiai tysoti pležę, skaityti knygą ir tiesiog apie nieką labai negalvoti. O ko per pandemiją labiausiai pasigedot, pasilgo teatro, kino? Kino tai buvo galima turėti per akis. Ir aš nesu kino mėgėja, man į kiną prisiversti nueiti yra sunku. Paprastai mane kas nors nusiveda, kad aš pati va, turėčiau kažkokią akciną nueiti kino, tai jeigu kojenai aš tikrai nueisiu,
jeigu Larsas von Trieras, aš tikrai nueisiu, nežinau, kodėl taip yra, bet nu, mane koks nors ten Larsas von Trieras, man jisai tiesiog pritraukė prie ekrano, nors šiaip man pusantros valandos, bet koks kinas jau aš kažkur antroji valandoj pradedu žiūrėti laikrodį, kada čia baigsis. Ta prasme, tikrai neturiu gero santykio su kinu, man labiausiai turbūt patinka seni britų serialai, kurie yra po pusę valandos komedijos ir ten va, tiesiog toks geras laikas, kur man yra smagu pasižiūrėti. Bet buvo galimybė pasižiūrėti ir kino pavasarį ir ten ką tik tai nori, tai tikrai to kino tokio, kaip išėjti kino teatrą, popkorno nebent nebuvo. O teatro taip šiek tiek pritrūko, bet manau, kad labiausiai tai pritrūko tokio socializavimosi su žmonėmis, kur nors, kokioj nors ten kavinėje atsisėdus lauke, tiesiog toks small talk, ta prasme, kalba apie kažkokią kasdienybę. Ir, nu, turbūt pritrūko tos rutinos, kurią turi ir kur supranti staiga, kad jos nebėra. Ta prasme, reikia kažkaip prisitaikyti prie naujos realybės. Tai, aišku, technologijos sprendžia daug kam galima paskambinti, daug ką galima online pamatyti, bet man jau vienu metu buvo tokia situacija, kada kompą norėdavo sumesti į sieną, nes kai turi kokius 4 tuos teamsinius pokalbius per dieną, tai jau po trečio galvo viskas, aš jau nebegaliu, tai tada už kauptuko ir gėlyną kur nors, kad nors šiek tiek galėtum pailsinti akis ir nueiti nuo to onlaininio bendravimo. Tai man turbūt to gyvo bendravimo labiausiai pritrūko, tiesiog žmonių. Apie muzikinį skonį jūsų jau per rinkimų kampaniją daugiau supratome. O ką, ar randat ką iš lietuviškų grupių klausyti? Taip randu ir aš iš viso dabar jau laikau, kad atėjo tas amžiaus tarpsnis, kai aš galiu klausyti beveik bet ko. Nu, va, tiesiog įdomu ir paklausau, bet labai retai užsikabinu už ko nors. Tai dabar aš esu, na, paskutiniu metu, va, jeigu prisiminčiau, už ko buvau užsikabinus, tai buvau užsikabinus už graži ir tą galingą Klaipėdos dramos teatro merginų, kur mano nuomonė yra, nu, tiesiog fantastinis dalykas, kurį reikia pamatyti visom mergaitėm, mamom su mergaitėm ir tėvam taip pat, nors kai buvau teatre, tai buvo 2 vyrai ir abu jie atrodė, kad truputėlį kankinasi ir vienas, kuris tikrai džiaugiasi tuo, ką matė, tai čia tokia truputėlį ironija ir solo ansamblis. Nes čia tai jau buvo tas atvejis, kai aš išgroju skylę iTunes'ose, nu, kaip anksčiau būdavo kasetėse muzika, jūs tai nežinau, ar turėjot kasečių, bet aš tai turėjau kasečių ir kai būdavo kokia nors daina, kuri labai patinka, tai vis atsukinėjai, nu, ir paskui tą juostelę ten pokštelėdavo ir reikėdavo ją klyjais klyjuoti. Tai dabar jau, aišku, tokių dalykų nėra, bet aš sakiau, kad aš iTunes'ose ten ant kai kurių jų šito paskutinio albumo dainų esu ištrynus skylę, nes man atrodo, kad ten yra nu, kai kas yra gal net geriausios lietuviškos dainos, bent jau šio laiko. Ačiū, kad radot laiko. Ačiū.